Ateinančiomis paromis bus gausių kritulių ir smarkių vėjų. Naktį visoje šalyje kris šlapdriba, lis, rytą plikledžio pavojus. Pietinių krypčių vėjo gūsiai iki 20 metrų per sekundę. Numatoma nuo laipsnio šalčio iki 4 šilumos. Rytoj dieną liks apniukę, drengs šlapdriba, pasniks, vakarop plikledis, vėjas pietų pietvakarių 9-14, o pajūryje iki 18 metrų per sekundę. Oro temperatūra 0,4 šilumos. Šeštadienis vėl drėgnas, daugelyje rajonų šlapdriba, snyguriuos kai kur pūga, plikledis. Pajūryje naktį vėjai įsismarkaus iki 23 metrų per sekundę. Naktį ir dieną nuo 2 šalčio iki 3 šilumos, tad plikledžio pavojus. Sekmadienį artėjant kūčių vakarui daug kur krituliai vyraus sniegelis, kai kur pustys. Dieną ir vakarop nuo 2 šalčio iki 3 šilumos. Kalėdų dieną rasis pragiedrulių, saulė nušvies pajūrį, bus teigiama oro temperatūra.